статусі. Ачимусь. Ačiū, seniūnui. Šventės proga pasisakyti kviečiame taip pat Akmenės bendruomenės pirmininką Algirdą Gučį. Prašome. Labas vakaras, mėly akmeniškiai. Iš tikrųjų, pakankamai gausus būrys susirinkė šiandien. Paprastai mūsų akmeniečių į šventę susirenka daugiau, bet šiandien... Gimtinė Lietuva. Gražiai pragydo paukštė virš gojų lėkdama. Įsiklausyk, tai gėda. Gimtinė Lietuva. Ir kągi, gražiausias šio vakaro momentas – tautiška giesmė. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus tėsitybė senė. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegu dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Старого вакара на пис, а тут мама цепь.